такая. Ну чего ты меня доишься? Gerai. Gerai baigėm. Sveika? Jau. Patum. Nedėp. Laimutė, kaip jautiesi? Kokia pirma mintis? I'm going to die. Today is the day. Ne, šiaip negalvojau. Mes čia gyvei, žinok. Mes čia gyvei. Gyvei šūdė. Tai va, tai čia yra turbūt saugiausia vieta išlėkt. Tai mes pasirinkom gerą vietą. A beveik padariau? Išliko gyvo. Well, that was fun. Išgyvenom. Blamba. Tai būna, kai aš pagaunu azartą. Būna blogai.